Šiandieną parodysiu kemperį, kuris kainuoja 300 000 eurų ir viršų. Ir tas kemperis yra tikro vyro mačio svajonė. Tai yra 4x4 ir tikras offroadas važiuoti į Afriką, Mongoliją ir panašiai. Ta video žiūrėkit tas, kas turėjo svajonę nuvažiuoti kad nors į Mongoliją. Tai mes čia turim Sherpa, čia yra ant Iveco bazės, variklis 3 litrų, 176 arklio galių, vandens turim 300 litrų, tai 300 litrų vandens, tai maždaug 2 žmonėms užėjus daugiau kaip apie pusantros savaitės galėsit keliauti nepasipildę vandens. Iš tikrųjų, tai padangos labai didelės ir jos labai amortizuoja ir tos grublėtos reilai. Tai, tikrai galėsit keliauti. Turim, aišku, kablius, turim apsaugas variklio. Ateikit gal iš pradžių prie kabinos, bus labai įdomiausia pažiūrėti. Tai čia turim automatą, neprisimenu, kiek bėgių iš tikrųjų, bet labai daug tų bėgių. Turim navigacijos sistemą, turim 360 vaizdo kameras ir jisai pasižymi tuo, kad jisai iš tikrųjų siūbuoja, nes jis yra labai aukštas ir jis yra skirtas ne autostradom, bet tikriem offroadam, kur tikrai bus gerai. Turim čia, aišku, daiktadėžės įvairiausias, bevėlių pakrovimą. Tiesa, jisai gali pravažiuoti 8-5 cm vandens. Ir jisai turi 2 opcijas. Viena opcija yra, jeigu norit turėti indukcinę plytelę, tai čia dedasi 820 ličio amperų baterijų. Tai yra labai daug, o jeigu nenorit, galim dėti dujų balionus ir tada ten turės 300 amperų. Irgi šiaip tai labai daug. Kabina susijungė dėl saugumo, žiūrėkit. Ir mes galim joksiukais tiesiai prie tualeto prieiti. Tai jeigu užpuls reikalas koks nors iš karto tualetas, čia labai patogu, jeigu yra žiema, nenori nusimauti batų ir panašiai. Nes tas kemperis leidžiate, nes turit beveik 300 litrų vandens, jums šiaip nereikia eiti išorę. Jeigu turit maisto, čia gyvenat puikiai. Einam toliau žiūrėti. Solarko čia mes turime 85 litrus stacionarį ir dar 75 litrus priedo. Tai mes turime maždaug apie 160 litrų Solarkos, tai mums maždaug užteks nuvažiuoti apie 1500 km. Čia mes turime apšvietimą, čia labai fainas apšvietimas kainuoja, jeigu nespigna, bet kelias matosi. Tualetas, dizelis, o čia mes turim bagažo skyrių ir jis yra tikrai, kaip tokiam kemperiui, tikrai didelis. Aišku, dviračiai netilps, bet visokia įranga, žvejybai, medžiokliai ir kitom pramogom tikrai tilps. Ir čia turim dar vieną bagažo skyrių. Jis nėra didelis, bet čia galim sudėti šlangas, elektros kabelius. Jeigu pažiūrėtumėt viršui, čia realiai dar yra papildomi apšvietimai ir 360 vaizdo kameros. Gale turim netgi 2 atsarginius ratus, kas čia jau tikrai labai rimtam offroadui rodosi. Ir jeigu yra reikalas, galim pakelti šitą apsaugą, kad jeigu važiuojame į offroadą. Čia labai hebra įdomiai sugalvojo dar dviračio laikiklį dėti. Aišku, čia dėjo sportinį, bet iš tikrųjų šitie laikikliai yra pritaikyti didesniems ratams, platesniems ratams. Ir žiūrėkit, kai jūs miegosit, jūs galite įsijungti šitą prožektorių. Matot, jis labai galingas, lazerinis ir čia su to langu tai bus labai faina. Jeigu jūs norit, čia gali būti ir ne Iveco, čia gali būti Mercedesas, tai yra pigesnis. Ir be abejo lazerinės lempos viršui ir terasa viršui. Jūs galite nes užlipti ant terasos ir sėdėti ant stogo. Tai yra taip pritaikyta, kad jūs viską matytumėt. Tai būtų labai faina. Tai šitas kemperis yra tikrai labai aukštas, dėl to mes turim didelius laiptelius. Ir kas pasitinka įėjus, aš nežinau, bet čia tokia labai faina lova, iš tikrųjų. Hebra, žinokit, joks žiauriai gerai. Apdaila. Ir svarbiausia, didelis langas. Jis sėdi, žiūri jūrą, čia, fantastika. Blebas, aš noriu. Ne, čia, bet žiauriai gerai. Vat sėdi taip, čia langas. Ir relaksas, čia kavelės pasidedi. Blebas. Ir kaip ten sakė vienas mano pažįstamas, gerai gyventi neuždrausi. Tai čia tikrai neuždrausi. Ir žiūrim, ką mes čia turim po lovą. Po lovą turim groteles. Tai vadinasi ir kvepuos ir sveika. Ir negana to, mes čia galim užlipti ir čia mes turim ant stogo terasą. Įsivaizduokit, ant stogo terasą, taip mes galim eiti kavą gerti. Arba čia, jeigu lyja, jeigu nelyja, lipam ant stogo ir čia geriam kavą. Toliau mes čia paruosim tokį labai įdomų dalyką. Čia įsitiesia šitaip, op. Ir mes čia galim sėdėti ir čilint. Ir čia tikrai yra čilinimo vieta. Langas didžiulis su paketais, ne šiaip sau kažkokie tai. Aišku, jeigu reikia dar, galim savo nuleisti ir čia turėsim dar 2-gulę lovą. Ir čia turim 3-gulę lovą, bet mes skaitom ją kaip 2-gulę. Dabar žiūrėkit, ateikit čia iškutė. Čia mes turime visą elektros skyrių. Jisai yra kaip monokokas, tai dėl to čia turim 820 amperų ličio ir jie yra realiai kaip laive iš tikrųjų. Toliau turim labai daug stalčių. Čia. Visur čia stalčiai, tikrai, daro atvalgyti. Man labai patinka išplanavimas, dėl to, kad dauguma turi klaidas padarę šitose vietose, kad čia neturim kaip papjausyti. Čia mes turim
Galim šitą padaryti, čia papjausit, pakep, pavirt, čia pipiriukai, rock'n'rollas. Kada išvirsiu? Kai nusipirksiu tokį kemperį, iškart pirmas patiekalas to brangioji. Ir turim labai daug vietos pasidėti. Ir tiesa, ką aš pamiršau pasakyti, čia mes turime tokį specialų šilmaldę. To tikrai bus labai šilta, tikrai galėsit labai daug kur keliauti. Taigi, čia mes turim tualetą, turim dušą. Dušas tikrai labai aukštas, nes aš 1,93 m ir čia tikrai gerai jaučiuosi. Kitas dalykas, kas labai fainai čia yra, čia galima įeiti tiesiai į automobilį ir iš karto važiuoti. Toliau šitose vietose visokiam kosmetikoms, daiktams susidėti, tikrai yra daug vietos. O tiesa, teisingai dar šaltuvą nepradžiu. Šaltuvas, žiūrėk, koks įdomus, pirmą kartą matau, kad čia būtų 2 stalčiai. Tai čia. Tai mes čia 2 žmonėms maždaug maisto, aš manau, kad čia mes galim susidėti apie 1,5 savaitės. Ir aišku, yra šaldoma kamera, ledams ir ledukams. Kiaušiniai, viskas kaip. Manau, kaip priklauso. Ir čia yra kompresorinis šaltuvas, dėl to elektros mes tiek daug turime. Čia lauko drabužiams susidedam. Noriu atkreipdėmėsi į lubas. Ir žiūrėkit, kas yra labai svarbu. Čia mes turime 2 stogą ir čia mes turime apšitą langą. Dėl to mes gražiai atrodo ir emocija labai teisinga. Ir čia galima ant stogo vaikščioti, jis yra skirtas vaikščioti ant stogo. Tai jeigu važiuosi ten kur liūtai, Mongolija, dar kažkas tokio, čia tokius op ir čia perliukai išlipa ant stogo arba per kopėčias iš išorės. Ir ateikit čia dabar, čia labai geras dalykas yra panelė, viskas surašyta. Realiai viskas, aišku, šildymas, šaldymas, lampos, viską junginėjama atskirai. Jeigu patiko toksai kemperis, tikrai paskambinkit, parodysim daugiau konfiguracijų, ką galima dasidėti, ką galbūt nereikia, kaip gali būti lovos, kėdės ir panašiai. Tai jeigu reikia, skambinkit.